Na, esame mes po Geobargoni fermoj, Italijoje, Tuskanijos regione. Čia yra šito ūkininko vynogynas. Ir alyvogių plantacija. Augina, sakė, vienos rūšies vynogės. Būdinga šitam regionui, nes kitų negalima auginti ir nieko iš jų negalima daryti. Dar yra tik tai pradžia sezono, dar vynogės niekas neželia, nu, gal truputį ir želia. Tai va, taip viskas yra paruošta sezonui. Vynogynai, vynogynai. Keliaujame čia prie kažkokio tai šaltinio dabar. Čia upelis. Upelis, šaltinis. Vos nenugriuvau vėl. Vakar jau buvai nugriuvęs. Gerai, keliaujam toliau. Čia viskas labai šlapia iš tikrųjų. Matyt, lietus kai lyjo, tai viską čia praskėdė. Tai va, atrodo vynogynai. Einam ieškoti kažkokio šaltinio. Jo, čia vynogėm ideali vieta, čia kokia atokaita šitam griovi. Va, kaip auginamos alyvogės, įkalamos kuolas, įtempiamos vielos. Ir ant jų viniojasi. Tai va, atrodo Italijos gamta. Sniego matomai, kadangi nebuvo, tai ir vandens mažiausiai niekur nėra. Bet čia yra buvę labiškai.
kažkur šaltinis girdėsi. Pabiškiai einam prie eismo gal. Labai jau šiandien atmenuoti, kojas galima išsikinėti. Šitie va geltoni, raudoni grybai išsiaiškinom, kad tai dujų vamžiai pažymėti yra. Čia gal kad iš oro matytų, su dronu ar su ko, nes yra va kepurė iš viršaus. Tai va vienas čia, du va ten. Matyti, taip dujotikis eina. Einam, einam ir vis randam va tokių va riešutų kažkokių, tai čia nežinau, čia riešutas, net aš pats nežinau kažkai. Tik niekaip nematom, nuo kokių čia medžių. Niekad nesam tokių matę, bet atrodo va kaip riešutas. Ir randam tokių daug. Komentaruose parašykit. Komentaruose parašykit, kas čia yra. Jeigu žinot. Atrodo kaip riešutas ir viduj šitas nelūžta. Va, skylė pragraužta kirminų. Čia va graikiško riešto. Kevalas. Jau panašu lūkštendą kažkodėl. Va, vėl dar toks pats. Va, trintas. Parašykit komentaruose, kas čia yra. Va, dar vienas. Dar va spigliukus kažkokius turi. Va, iš viršaus. Čia va yra italų kiparisas. Sakė, kad kiparisas. Daug visur jau auga tokių siaurų. Spūdingai atrodo. Ir gražiai, iš tikrųjų. Aukštis labai didelis. 5 metrų, ei, 5 aukštų namų. Dar daugiau turbūt. Stovi tvirtai man šlaito. Gruntas akmeningas, pakankamai kietas, įtariu. Ir čia turėtų gerai įsikipti šaknim, tarp akmenų. Tai va mes nulipom ir užlipom. Tai va atrodo Italijos miškai tarp kalnų slėnis. Tai va atrodo sodyba, kurioje mes gyvenom iš apačios. Tai va kaip sakiau plantacijos. Alyvogių. Čia va vynogių. Vynoginai, vynoginai. Sakė, čia tradicinė vyną raudoną daro, kuriame gali būti tik tai 80%. Nemažiau kaip 80% būtent šitos rūšies vynogių. Sakė pavadinimą, dabar neatsimenu. Būtent kitokių čia net negali auginti. Gali savo pavalgyti arba savo vyną, bet daugiau niekam. Taip sakė čia tas savininkas šitos sodybos ūkininkas. Užlipom.
Jo, ilgi medžiai. Spūdingai atrodo. Čia nuo pačio kalno. Dabar atrodo taip. Visur tik alyvogės, alyvogės, alyvogės ir vynogės. Jo, pradeda žalti vynogės. Jo, lapelė yra. Sakėm, krūmo, jeigu nori padaryti gerą vyną, turi būti nedaugiau kaip 10 kekių vynogių ant vieno krūmo. Visa kita išmeti. Turi subrandinti krūmas labai geros kokybės vynogės ir nedaugiau kaip 10 kekių. Visą kitą iš šiukšlyną. Svalgyti negali, nes jos dar žalios. Tiesiog nukarpamos kekės su šakom. Ir paliekamos tik tai geriausios 10. Ir iš jų gaminamas šio regiono vynas. O tai vat viskas yra labai griežtai. Tai pasakojo vindarys italų. Ne kažkokios knygos. Užkopėm į tą kalną. Einam toliau. Čia kam patinka laipė, tai va. Gali lipti žemyn, aukštyn, žemyn, aukštyn, žemyn, aukštyn, žemyn, aukštyn ir gali eiti ir laipėti. Ir čia galo nėra. Va, užlipom į vieną, va, dabar jau kitą reikia. Kalnai ant kalnų. Kalnai ant kalnų. Ir vėl lavinaginas. Tai trečias turbūt. Va šitą ūkininką 20 hektarų žemės. Ir viską, ką augina, tai vynogės ir alyvogės. Pats gamina ir pats parduoda. Sakė, labai sunku konkuruoti, kadangi labai daug yra gamintojų. Ir labai sunku konkuruoti. Čia radom kažkokį ąžuolą, kur va tokios gilės. Nu, gilės jau dabar nėra, va tik kepurytė. Tai yra lapas. Ir yra kažko rinkinys. Tai va atrodo medžio. Nemeluoju, kad ąžuolas. Va. Ąžuolo lapas. Dar vienas. Daug yra. Pirmą kartą matau tokį ąžuolą ir tokias gilės. Va, va. Va, va, visur. O taip pažiūrėjus, ąžuolas kaip ąžuolas. Tai va tokių įdomių dalykų visi trendam, eidami. O, vienaginai vėl. Šitas šlaitas irgi jau lapus leidžia. Daugiau negu anas. Šiandien jau beveik visos įmonės leidžia. Matyti ankstyvesnės. Gražu. Sakė, apdirba tik su traktoriu, nes taip kitaip čia neįmanom. Tai va čia važinėjo su traktoriuku. Ir nurinkinėja karpą, viską daro tik su technika. Šia rankom. Įsivaizduoju per karštį Italijoje, 40 laipsnių karščių čia šitam vynoginė. Kažką daryti su vynogiam. Fantastika būtų.
Tai turbūt pats viršus, dabar čia kalno to. Tokie vaizdai. Sportas geras šį palaipės, žinokit.